Situacija. Parėjo sesija, o tai reiškia, kad galiu grąžinti knygas, kuris buvau pasiėmus iš bibliotekos. Nesmė, kad dar sesija ir šiaip reikėtų iš jų dar pasimokyti. Bet pradėkime nuo to, kad šitas knygas aš buvau atsidarius tik vieną kartą ir tai tik tada, kai buvau pačioje bibliotekai ir kai norėjau jas pasiimti. Na, trumpa apžvalga, kas čia per knygos. Teorinė mechanika. Taip, buvo toks dalykas. Skaičiau, bet nesupratau apie ką. Fizikos pagrindai inžinerijoje. Taip, buvo, nemėgstu, šiaip nekenčiu. Išlaikiau, atsiskaičiau, nors dar liko egzaminas, bet nesmė. Taip, toliau pareina teisinė algebra ir matematika. O dievai, šiaip labai blogai. Sunkiausias dalykas iš visų, kurie buvo. Diferencialinis integravimas. Čia, kas nesuprato tą patį matematiką, aš iki šiol jos nesuprantu. Šitas knygas aš bijau atidaryti, bet dar laukia egzaminas ir sėkmės man. Na ir paskutinė knyga – bendroji inžinerinė grafika. Šiaip čia buvo pats įdomiausias dalykas iš visų. Mes braižėm labai daug įvairias įdomias detalės. Kaip ir ant popieriaus braižėm, taip ir darėm 3D kompiuterį, labai įdomu, rekomenduoju. Na, bet aš iki šiol nesuprantu, kam man tos visos knygos, kam aš jas pasiėmiau, jeigu aš jos tiesiog nei karto neatidariau. Jos tiesiog gulėjo stalčiui.